apie dūzgančias ir nurinančias bites. Giedokite ir šlovinkite savo širdyse viešpatį, visuomet ir už viską dėkodami Dievui, Tėvui mūsų viešpaties Jėzaus Kristus vardu. Efeziečiams 5 skyrius, nuo 19 iki 20 skyriaus. Yra bičių, kurios daug džiaugiasi nuo labo ryto. Bus tokia graži diena. Mano žmonės visi šalia, o aš tarp jų. Saulė šviečia, gėlės laukia, kaip gerai rūpintis. Taip kartu mums tai puikiai pavyks. Džiaugsmingai dūzgiant bus smagu. O kai kurios bitės dar tik atmerkia akis. Ir vėl keltis, ir vėl tenka grįžti į darbą. Oi, man skauda sparnus. Oi, aš niekaip jaučiausi. Kiti nervina mane savo dūzgimu. Tai yra nurinančios bitės. Mums krikščionims yra panašiai. Jei ne viskas vyksta kaip noriu, aš imu nurnėti. Jei niekas manimi nesirūpina, imu pykti. Jeigu negaunu dėmesio, tampu gandus. Gali pastebėti. Viskas sukasi apie aš, mane. Aš ir aš. Aš esu standartas. Mano jausmai yra mano Dievas. Aš pats esu centras. Ilgai netrunka, kol džiaugsminga nuotaika dingsta ir įsigali šitą nurzgėjimo nuotaiką. Nes kažkas nuolat trukdo. Štai kodėl Jėzus sako, pažvelk į mane, padaryk mane savo gyvenimo centru. Leisk man valdyti ir vadovauti netgi tau. Imk viską ir iš mano rankos. Netikėk savimi ar kvailais sutaupimais. Ne tiesiog matyk mane visur. Kai esame nusidžiai prie jo prisirišę, džiaugsmas liejasi laisvai, nes džiaugsmas yra jo ženklas. Aš galiu viską įveikti, kai esame kartu. Mano viešpats ir aš. Tada ilgai netrunka, kol po kažkokio trukdžio širdį vėl apima giesmę. Mes įveikiame net didžiausias laimės. Kai jas pasitinkame su juo, jis yra viešpats. Jei mes tvirtai pasitikime, kad jis pasirūpins kiekvienu mažmožiu ir kiekvienu dideliu reikalu, širdį apima padėka ir šlovinimas. Tada smagu žvaliai rinkti medų su kitais broliais ir seserimis ir atlikti darbą, kuris tapo malonesnis, kartu su juo ir broliais bei seserimis. Mes galime tai padaryti. Ačiū Jėzau, tu ir šiandien esi šalia, stovi šalia manęs ir gyveni mano širdyje. Iš tavęs galiu priimti viską, net ir nemalonios dalykus. Tu juos nugalėjai. Taip aš galiu juoktis ir būti laimingas, nes tu esi mano viešpats. Amen.